все надо. Taip gera pabudus, pabudus taip gera. O kur tie žodžiai? Žodžiai kur? Paukščiai čiulma. Ir aš čiulmu, kaip paukštis. Prie baltos viršūnės čiulmu. Ryto vaikštinėjimai. Čia visi dažniausiai tokie tikslingi. Kas su gydais, kas su nešykais atsikelia. Pusryčiai ir fut į trasą. O mariukas kaip paukščiukas. Dairosi aplink. Rytas. Gera vieta. Gandrukas. Čia tokia magistralė, kur visi susitinka. Momo restoranas, net yra šitas pinigų mašina, kur duoda pinigus, ir vėliavėlės, ir tokia judri gatvė. 2B, 2C vadinasi, jeigu ieškosite.
Гандруке. А сейчас у Гандруке. Куртвеси. А сейчас у Отвереси. А, Бадя! Бадя! Шлитинеймо диена по калнус. Kokius kalnus? По kaimą. Bet kaimas kalnuose su akmeniniu grindiniu. Tai vis tiek aukštyn, žemyn, aukštyn, žemyn, o toliai ir gaidžiai, ir mūlai, vėliavos, visi, kurie šiaušė į kalnus, jau išėjo aukštyn, o visi, kurie vienai nakčiai atvarė, jau išėjo žemyn, taip kad liko nedaug. Tik vietiniai. Ir dar šis bei tas šiandien bei ten. Opa. Štai taip atrodo realiai gandrukas iš toliau. O ne taip, kaip ten įdėta. Įdomu, iš kur jie ten fotografavo? Ilgas kelias į šventyklą. Aukštas kelias. O kokie laiptai. Šventykla kalnuose, mandir. Tai primena kažkurios kitus kalnus. Ir va, stalas visiems susėsti šalia. Štai tokios Himalajų karvės. O štai tokie Himalajų akmenys. Čia po kojo mėtos tokie. Wow. Informacijos čia pasitaiko. Jeigu dar mėgsti skaityti, tai gali užsiskaityti. Štai kiek. Tai ko norėtumėt? Shangri-La, Bishof, Excellent, Dada, Samuha, Fishtyle, Maya, Dipkiška, Posak, Lama, Stone Village. Debesis iš lėto tamsėjo. Pietų metas. Laukiu sribos džiunglių rojaus namelyje ant keteros krašto su pasakišku vaizdu. Šį, ką tai dirbti, čia yra prasidarnelai?
ten pradėjo lyti lietus. Va kaip greitai viskas keičiasi. Jau lyja, lyja tolumoj. O medžiai taip nuniokoti, va, po to atauga. O kodėl jie tokie nuniokoti? Nu, taigi gyvuliukai, karvytės, muliukai. Tie čia nori viską graužti ir jiems žmonės nukapoja šakas. Dėl gyvuliukų kenčia augaliukai. Bet atauga, va toks žmogaus ir gamtos santykis. Auka didygo. Vaikštau po apylinkę su vietiniais, kurie išėjo į mišką daržovių, kaip jie sako. Sakau, kokių? Nu, sako, tokių, vat, kaip paparčiai, kažkokie susisukę. Tai kažkokios nuostabios daržovės auga miške, tai reik tik žinoti ir pasirinkti. Štai tau, Himalajai. Vato, kai cismalė? Washing with cold water, then after frying. Ha, kaç ne daha?